Nepaisant to, kad pernai didžiąją dalį praleidome karantine, buvo apribotas susitikimas ir kontaktas tiek su mokytojais, tiek su gydytojais. Pranešimų apie pažeidžiamas vaiko teisę sulaukta penktadaliu daugiau negu užpernai. Kalbuosiu su vaiko teisų apsaugos ir vaikinimo tarnybos vadove Ilma Skuodiene. Sveiki. Sveiki. Ilma, daugiausiai pranešimų sulaukta iš Šiaulių apskrities. Ką tai reiškia? Ar tai reiškia, kad na, ten šeimos nelabai moka elgtis su vaikais, ar vis dėlto yra tas kitas variantas, kad tos teisės yra labai gerai žinomos ir aktyviai ginamos? Norėtųsi taip tikėti, tikrai norėčiau tikėti, bet aišku, skaičiai, kurie rodo, kur ir apie situaciją, pavyzdžiui, mieste ir kaime, tai žinokit, mieste smurto prieš vaikus yra dvigubai daugiau nei kaimo vietovėse, tai ką matome. Tai aš nemanau, kad čia tik tai šitas veiksnys, ką galėčiau pavadinti, tiesą sakant, suvedus 20 metų duomenis ir mus labai nustebino, kad Šiaulių regionas iš tikrųjų taip išsiskiria, bet jeigu žiūrėtume bendrai, tai aš įvardinčiau gal regioniškumo specifiką. Nu, tikrai jinai yra labai svarbi galimybė įsidarbinti darbo vietos, kiek darbo vietų, kur tos darbo vietos, kokius darbus atlieka žmonės, ar tai gamyklos, ar tam tikros, nu, tikrai didelės gamyklos, ar tiesiog mažos įmonės, ar tikrai buvo tam tikrų laikų, kai žmonės smulkiuoju verslu užsiemė, ar jam pavyko išlaikyti tas darbo vietas. Kitas labai svarbus yra dalykas, tai paslaugų plėtra ir jų prieinamumas, ypatingai kaimo vietovėse, psichologo, socialinio darbuoto, kiek yra kokybiškos paslaugos, kaip žmonės keičia elgesį, kaip pavyksta padėti šeimai. Tai visi šie akcentai yra labai svarbus ir tai, jeigu kalbant su kolegomis dirbančiais Šiaulių apskrityje, klausiu, kokia yra pagrindinė priežastis, mums atvykus į šeimą, jie sako, tai yra priklausomybės, alkoholio vartojimas, kai vaikai net būna ir patys praneša, kad tėvai savaitę ir daugiau vartoja alkoholį, padėkite tėvams, padėkite sveikti, suteikite pagalbą. Kitas, kuris yra labai svarbus akcentas, tai yra smurtas artimoje aplinkoje, nebūtinai iš tai yra nukreiptas prieš vaikus, bet smurtas tarp dviejų suaugusių žmonių ir tai praneša, ar tai kaimynai, ar netoli esantys žmonės būna, kad ypatingai 20 metais pranešė ir patys vaikai, kad situacija konfliktinė, ar tai tėtis prieš mamą ar mama prieš tėtį smurtauja ir vaikai kviečiasi pagalbos, skambindami pavyzdžiui policiją. Tai tų situacijų yra įvairių, bet pagrindinės Šiaulių regione išskirtume jas ir kaip sako, ką reikia daryti, kad keistųsi situacija, tai reikia paslaugų, jų prieinamumo tiek fiziškai, tiek laiko prasme ir aišku jų kokybiško. Minit, kad vaikai ir patys skambino prašydami pagalbos. Ar šeimos noriai priima tą pagalbą, supranta tą ribą, kada jau patys susitvarkyti nėra pajėgus? Taip, žinokit, šiais metais, 20 metais ypatingai stebime tendenciją, kad šeimos priima pagalbą. Tikrai reforma buvo keičiama, mėtyta, vietyta, tikrai iššūkių yra ir vaiko teisų reforma veikia tik 2,5 metų, tad nu, įdirbio reikia visiems aukti, suprasti ir aišku, visuomeniai priimti tą pokytį. Ir 20 metais įvedus laikinos priežiūros institutą, tai reiškia, kad vaikas yra paimamas tik kraštutiniu atveju, iki tol išnaudojamos galimybės, kai artimas žmogus atsikelia į šeimą gyventi ir teikiama pagalba intensyvi šeimai, kai artimas atsikelia šeima gyventi pas artimą šeimos narį ir yra teikiama intensyvi pagalba šeimai ir yra dar viena galimybė, kai šeima apgyvendinama socialinių paslaugų centre ir šeimai teikiama intensyvi pagalba iki 12 mėnesių. Tai tik išnaudojus visus šituos resursus gali būti vaikas perkeliamas į šeimos. Ir ką tai rodo skaičiai? Skaičiai yra 36% mažesni, kai vaikai neteko tėvų globos 20 metais. Tai reiškia, kad šeimos priima pagalbą, stengiasi ir keičia savo elgesį ir vaikai lieka šeimose, vaikai lieka su savo tėvais. Dar vienas svarbus labai rodiklis, kurio remiamės ir džiaugiamės, kad vaiko teisų tarnyba organizuoja intensyvę pagalbą
vaikui ir šeimai. Tai yra sekančią dieną po vaiko situacijos vertinimo dirba trys profesionalūs specialistai, priklausomybių ligų, psichologas ir socialinis darbuotojas. Ir pagal jų duomenis, jų informacija, tai yra tik 9% žmonių, kurie atsisakė pagalbos. 9 tik procentai. Tai įsivaizduokim, kad 91% šeimų priima pagalbą, stengiasi keisti savo elgesį ir svarbiausia, stengiasi savo padėti, kad pavyktų įveikti krizinės situacijas. Nes tai yra, mes kalbam ne tik apie socialinį atskirtį patiriančią šeimas, mes kalbam bendrai apie šeimas, kurios 20 metais išgyveno sudėtingas situacijas. 20 metai iš tiesų buvo ganėtinai sudėtingi, pandemija įnešė šiek tiek netikrumo, ar būtent pandemija būtų galima paaiškinti tiek išaugusių vaikų skaičiumi, kurie buvo palikti gyvybės langelyje, kaip jūs sakote, išgelbėta 10 gyvybių, tiek mažiau buvo įvaikinta vaikų negu užpernai. Tai vienas pagrindinių, taip, tikrai mes manome, kad gyvybės langelėje paliekamų vaikų skaičių šaugino nesaugi situacija. Tikrai tiek emociškai, tiek fiziškai, ką mes suprantame, kad mes nebegalime kontroliuoti situacijos, tu negali kontroliuoti ir suprasti, kada tu išeisi, kada tu į darbą grįši, kada vaikai grįši į mokyklą, esi nesaugus dėl savo darbo vietos, finansinių galimybių. Tai tas toks nesaugumas, baimė dėl artimųjų, tiek emocinis, tiek finansinis, emocinis nuovargis, finansinis nesaugumas tikrai sukėlė tas situacijas. Ir aišku, svarbu paminėti, kad konfliktai šeimoje, konfliktai tarp suaugusių asmenų, smurtinės situacijos, aš manau, kad privedė žmonės prie tokios situacijos, kad teko palikti vaikelius gyvybės langelį. Ir aš kaip sakau, tai yra 10 išgelbėta kūdikių gyvybių, kurie tikrai sėkmingai bus įvaikinti mylinčių įtėvių šeimose, bet jeigu kalbant apie įvaikinimo skaičių, kad jis mažė, tai irgi rodo lygiai tą pačią tendenciją, kad paslaugos yra suteikiamos ir vaikai, ypatingai mažamečiai, vaikai yra paėmami, perkeliami šeimų tik kraštutinių atvejų ir kad tas skaičius todėl ir mažėja. Ir bendrai pasakyti galima, kad šiuo metu yra 141 šeima asmuo, kurie laukia vaikučių ir didžiausias skaičius jie laukia nuo 0 iki 3 metų, tad šitų vaikų skaičius paliekamų tikrai yra jisai labai nedidelis. Aš to pačiu norėčiau pasinaudoti, skatinti ir kviesti, tiek įvaikinti, tiek globoti vyresnius vaikus, nes tikrai yra nuostabių vaikų, kurie laukia, kurie nori gyventi šeimose ir vyresni, ir 6 metų, ir 10, ir 12, ir paaugliai. Ir tos paslaugos savivaldybėse, globos centre yra plečiamos. Svarbiausiams reikia kreiptis į savivaldybę, į globos centrą ir ieškoti paslaugų ir aišku, atidaryti mūsų vaikams. Dėkui, tai buvo Vaiko Teisų apsaugos ir vaikinimo tarnybos vadovė Ilma Skuodienė. Ačiū Jums.